10 minučių su Rimvydu Valatka. Sveiki, čia Rimvydas Valatka. Štai ir priėjome metų galą. Iš 2018 liko kiek daugiau nei 16 valandų. Taigi, vos 16 valandų atsikratyti blogoms mintims ir nors trumpam tapti nepataisomais optimistais. Paskutinė metų diena yra dar ir blogų minčių atsikratymo diena. O dar paskutinioji šių metų diena yra Vinco Kudirkos, tautiškos giesmės autoriaus gimimo diena. Šiandien sukanka 160 metų nuo Vinco Kudirkos gimimo. Ką gero nuveikėme per šiuos jubiliejinius metus? Atšventėme, kaip ir dera laisvai tautai, Lietuvos Respublikos šimtmetį. Garbingai perlaidojame laisvės kovų simboliu tapusi Lietuvos partizanų armijos brigados generolą Adolfą Ramanauską Vanagą. Lietuvą antrą kartą su vizitu aplankė popiežius. Kaip tauta ir valstybė, vis dar esame pusėje tų tautų, kurios gina savo ir mūsų laisvę nuo agresorių. Už tai 120 Ukrainos ekspertų Lietuva išrinko draugiškiausią Ukrainai pasaulio valstybę. Tačiau šimet, kaip ir pernai, praradome dar šiek tiek savo pačių laisvės. Po šių metų dar daugiau dalykų, dėl kurių turėtume spręsti mes patys, už mus spręs valdžia. Valdžia, kuri besibaigiančiais 2018-aisiais buvo dar piktesnė nei pernai. Lietuvą valdantis Karbauskio ir Skvernelio duetas šimet galutinai nusimetė kaukės ir parodė tikrai savo veidą, kurio esmė kas nesu jais, tas prieš juos. Šimet uždirbame daugiau pinigų nei pernai ir kur kas daugiau nei pernai eurų išleidome. Lenkijos maisto parduotuvėse palikome rekordinę sumą – 360 milijonų eurų. Tai maždaug tiek pat pinigų, kiek palikome visose Lietuvoje esančiose Rimi parduotuvėse. Vienas lietuvis per važiavimą apsipirkti Lenkijoje vidutiniškai ten palieka po 125 eurus. O tokių kartų šiemet buvo net 5,6 milijono. Taip išeina, kad per pastarį dešimtmetį Lenkijoje vien tik už maistą būsime palikę gerus 3 milijardus eurų. Tai maždaug trečdalis Lietuvos valstybės vienerių metų biudžeto, jei ką. Tokia suma, kurios reikia pustrečių metų mūsų kariuomenė išlaikyti. O jei dar pridėtume, kad kiek milijonų šiemet palikome Latvijos parduotuvėse, nekyla jokių abejonių. Ir kitą metą paliksime Lenkijos krautuvėse tiek pat. O gal ir dar daugiau, nes mokesčių reforma žada visų etatinį darbą turinčių lietuvių piniginės papildyti 20 ir daugiau eurų, kurių nemažą dalį su malonumu prisiims Lenkijos prekybininkai. Nes ir kitame Seimas ir vyriausybė kaip užsukti kartos, kad PVM mokesčio dydis maisto produktams nedaro jokios įtakos maisto kainoms. Nes ir kitame premjeras Saulius Skvernelis aiškins, kad maisto kainų problemą išspręsti kažkokie jo sugalvoti stebuklingi voucheriai. Tiesą sakant apie voucherius, ministras pirmininkas kitame aiškins tik iki gegužės vidurio, kol įvyks prezidento rinkimai. Paskui kalbos apie voucherius bus padėtos į archyvą ilgai atminčiai. Kuo galime būti tikri, tai kad ir kitame Seimo ir vyriausybės nariai aiškins, jų galaus ir vyno branginimas bei kitokie draudimai neišvaro mūsų pinigų iš Lietuvos. Taip Lietuva jau dešimtmetį turtina Lenkiją, o keleri metai jau ir Latvija. Taip Lietuva netenka milijonų mokytojų, slaugytojų, gydytojų algoms didinti. Nepaisant to daugybė gydytojų, mokytojų ir slaugytojų ir kitą metą balsuos už tuos veikėjus, kurie verčia juos ir skursti, ir dar išvežti savo kuklius pinigėlius iš Lietuvos. Metų pabaiga ne tik laimėjimų ir pralaimėjimų, uždarbių ir minčių rūšiavimo metas. Metų pabaigoje vyksta galybė visokiausių apklausų, renkami geriausi sportininkai ir visokie metų žmonės. Lietuvos metų žmogumi 9 ir paskutinį kartą išrinkta prezidentė Dalia Grybauskaitė. Kodėl paskutinį kartą? Juk Grybauskaitė niekur nedingsta.
Paskutinį kartą todėl, kad nuo kitų metų vidurio ji nebebus prezidente. Lietuvos žmonės jau ketvirtį amžiaus, išskyrus ketverius metus, metų žmogumi renka tik veikiantį prezidentą. Išimtis buvo tik 1996, 99 ir 2000. 2000 metų žmogumi buvo išrinktas į politiką tuomet nusprendęs sugrįžti Algirdas Brazauskas. 2001 žmogumi Brazauskas išrinktas jau būdamas premjeru. 1999 metų žmogumi tapo iš ministro pirmininko pareigų metų pabaigoje atsistatydinęs Rolandas Paksas, o tolimais 1996 metų žmogus buvo Seimo pirmininkas Vytautas Landsbergis. Visais kitais atvejais tik veikiantis prezidentas. Pasaulio metų žmogaus rinkimuose apskritai Lietuviai renka tik jungtinių valstijų prezidentus, išskyrus 2007, kai metų žmogumi buvo išrinktas Vladimiras Putinas. 2018 metų Lietuvos dešimtuke iš viso yra tik du nepolitikai. Tai antroje vietoje likęs krepšinio treneris Šarūnas Jasikevičius ir ketvirtą vietą užėmęs profesorius Liudas Mažylis. Ką apie mus pačius sako tokie mūsų išrinktieji? Turbūt tai, kad dauguma mūsų esame labai konservatyvus ir visai be fantazijos. Regis mūsų metų žmogaus rinkimą atskleidžia ir dar vieną mūsų kaip individų bruožą. Šie rinkimai atsako į klausimą, kodėl dauguma Lietuvos žmonių taip nemėgsta apklausų, kad net naktį pažadinti turbūt galėtų apie apklausas pavaryti tikrą, tiradą negražių dalykų, pradedant nuo to, kad jomis negalima tikėti, nes nupirktos. Kartai žiūrėti į veidrodį tikrai yra nemalonu. Nes kam malonu suprasti, kad neturi fantazijos, esi išbaigtas konservatyvus nuoboda. Tiesa, dažniausiai yra paskiausias dalykas, kurį norime išgirsti. Nepriklausomai nuo to, ar tai paskutinė metų diena, ar jau pavasaris už lango. Taigi, jei spręstume tik iš Lietuvos metų žmogaus rinkimų, taip išeitų, kad mes ir šiais metais, kaip ir pernai ar užpernai, pernelyg nepasikeitėme. Ar keitėsi per šios metus pasaulis? Turbūt ir pasaulyje nelabai kas pasikeitė, jei praleisime tai, kad Rusija valdančios mafijos apetitas į metų pabaigą ėmė augti. Lietuvai būtų gerai, kad ir kitais metais niekas pasaulyje per daug nesikeistų. Ar tai bus ir 2019-aisiais. Istorija ir ilgametė patirtis gyvenimo šalia rytų despotijos sufleruoja, kad negalime atmesti naujo Rusijos agresyvumo priepolio. Mafijos klanų studijos rodo, kad tokiose gaujose kas ketveri metai priauga nauja išalkusi karta, kuri bando pakeisti autoritetus. Po Krymo okupacijos praėjo ketveri metai. Tam, kad išsilaikytų caro sostę, Putinui reikia naujų pergalių. Galimas dalykas, kad kitame tai bus Baltarusijos anšliusas. Prieš pat naujuosius Maskvoje vykė Putino ir Aleksandro Lukašenkos susitikimai ir negausi informacija apie juos rodo, kad anšliuso tikimybė yra didelė. Kremlius spaudžia Minską iki 2020 įvykdyti prieš 19 metų pasirašytą Rusijos ir Baltarusijos sąjunginės valstybės sutartį. Maskva laukia tik Lukašenkos sutikimo. Diktatorius pastatytas prieš faktą. Jį rusai lauš tol, kol nulauš. Jei tokio sutikimo Lukašenka neduotų, Rusija pareikalautų, pavyzdžiui, kad už naftą ir dujas Baltarusija mokėtų rinkos kainą, o tai Lukašenkai reiškia ekonominį krachą. Jei ir to neužtektų, Rusija gali nepripažinti 2020-aisiais turinčių vykti Lukašenkos perrinkimo dar vienai kadencijai. Sąjunginės sutarties įgyvendinimas Baltarusijai reiškia inkorporaciją į Rusijos federaciją, kitaip sakant, anšliusą. Lukašenka ir toliau vadintųsi prezidentu, bet jo beteisiu į užsienio politiką ir finansus. Dauguma iš 9 milijonų Baltarusių, dėka paties Lukašenkos valdymo, nei nepastebėtų fakto, kad atsidūrė Rusijos sudėtyje.
Visų savo valdymo metus Lukašenka kasdien po dalelę pardavinėjo Baltarusijos nepriklausomybę, dabar atėjo sąskaitų suvedimo metas. Lukašenka nieko nepadarė, kad išplėstų lauką manevrui tuo atveju, jei Putinui prireiktų dar vienos lengvos pergalės. Apskritai tai taisyklė tokia. Atėmęs laisvę iš savo piliečių, negali tikėtis išsaugoti valstybės nepriklausomybės, kai šalia tavęs mafijos caras. Lukašenka dabar stovi užspeistas kampe, o mūsų kaiminystėje Rusijos kitamet gali būti dar daugiau. Lietuvos verslui sėkmingai dirbančiam Baltarusijoje yra apie ką pamąstyti. Mums visiems yra apie ką pamąstyti. Kaip taikliai vakar pastebėjo istorikas Eligijus Raila, didžiausia 20-ojo amžiaus geopolitinė katastrofa Lietuvai buvo sienos su Vokietija praradimas. Kaip sako Raila, 21-ame amžiuje atrodo prarasime ir sieną su Baltarusija. Putino Mordoras tiesiog idealiai veidrodiniu principu atkartoja nacių reichą. Bet istorija juk retai kartojasi kaip tragedija, ar ne? Pagaliau net, jei Baltarusijos anšliusas ir įvyktų, tai bus tik kitais metais. Čia buvo Rimvydas Valatka. Linkiu jums visiems laimingų naujųjų. Likite ir toliau su Žinių radiju. Dešimt minučių su Rimvydu Valatka.